didžiausiai iššūkiai yra prisitaikyti prie pasikeistų situacijų. Kai keitėsi skrydžio data, automatiškai visa grandinė nutrūksta ir tu viską turi iš naujo suorganizuoti ir prisitaikyti. Turistinė kelionė prasideda. Ernie, geriau būtų likt atgal čia. Likt. Ne, likt nereikia. Tu galim varyti į Edinburgą, iš Edinburgo kur nors. Paris, iš Paryžiaus į Müncheną, iš Müncheno į Smyrą. Visus kur